per jaunas, per senas, ką tik grįžo iš motinystės atostogų, ji moteris, ji tikrai negalės valdyti savo komandą, per tamsus plaukai, tamsiaodis, kokį universitetą baigė, nieko gero, iš kaimo, iš kito miesto, ne iš sostinės. Kas tai yra visa tai? Tai yra šališkumas darbe, su kuriuo mes ypatingai susidūrėme darbo atrankų metu. Ir šiandieną, mano mėlyjeji, mes kalbėsime apie šališkumą, apie tai, kaip jo išvengti, o būtent apie aklas atrankas. Nežiūrinti tai, kad gyvename 21 amžiuje, dėja, mes dar vis susidurėme su šališkumu. Šališkumu darbe, ypatingai šališkumu atrankų metu. Ir tai yra tikra problema, apie ją reikia kalbėti, ją reikia spręsti. Aš pati jau atrankomis užsiimu apie 17-18 metų ir patikėkite manimi, net kartais ir aš pati save būtent gaudau ant minties, kad čia, Laura, tu parodai kažkokį šališkumą. Žinoma, tas šališkumas yra nesąmoningas, tikrai nenoriai rodau tą šališkumą. O įsivaizduokite, kaip jūsų vadovai, kurie nėra apmokyti, būtent jie net nežino, kad yra toks dalykas kaip šališkumas ir tikrai nežino, kaip su tuo kovoti. Taigi, šiandieną norėčiau truputėlį išplėsti šią temą, papasakoti, kaip galima su tuo susitvarkyti ir ką galime mes, kaip HR, būtent padaryti, kad išvengti šio nesąmoningo šališkumo atrankų metu. Visai nesenai organizacija McKinsey padarė tokius tyrimus. Ir tyrimų metu jie pastebėjo, kad tos organizacijos, kurios turi didesnę įvairovę tarp darbuotojų, uždirba daugiau negu kad tos, kurios neturi įvairovės tarp darbuotojų. O būtent 21% padidėja pelnas. Taigi čia manau, kad yra toks nemažas elementas ir toks faktorius, kuris tikrai mus pastumėja būtent išvengti to šališkumo. Ir yra viena tokia technika, kuri yra iš tiesų nenauja, bet įeina jo šaknis giliai į 1970 metus, kuri ir vadinasi būtent akloji atranka, tie aklieji pokalbiai. Ir kas tai yra? 1970 metais Kanados simfoninis orkestras pastebėjo, kad jų būtent visas orkestras susidaro iš baltaodžių vyrų. Taip, moterų nėra, juodaodžių nėra. Na ir žinote, Kanada kažkaip jie labiau tokie tolerantiški, tas inovacijas jie perėmė pirmi. Ir tada jie nutarė paeksperimentuoti. O būtent pradėjo daryti tas aklas atrankas. Kaipgi vyko tos aklosios atrankos? Jie pasodino žmonės, muzikantus, kurie ateina į atranką, į simfoninį orkestrą, už užuolaidų. Už užuolaidų jie sėdėjo ir, grojo instrumentu. Ar tai pianinas, ar tai, nežinau, violončelė, ar tai vėl koks kitas instrumentas. Ir tokiu būdu žiūri, kurie būtent vertino tuos muzikantus, jų būtent kaip jie groja, jie nematė, ar tai yra moteris, ar tai yra vyras, ar tai yra juodaodis, ar tai yra tamsiaodis. Na ir koks buvo rezultatas, kaip jums atrodo šios atrankos? Rezultatas buvo toks, kad atrankų metu jie priėmė 35% moterų. Tai galite pastebėti, kad tikrai yra toks geras rezultatas, būtent šių aklų atrankų metu. Dar galiu duoti kaip vieną pavyzdį, manau, kad daugumai iš mūsų žiūri tokią muzikinę laidą Balsas, kai yra atrenkami žmonės, kurie labai gražiai dainuoja ir žiūri, tai yra gali būti dainininkai, ar aktoriai, ar menininkai, tie žmonės kaip daugiau ar mažiau, kurie yra susiję su muzika, jie nemato, kas dainuoja ir tik iš balso, iš pirmų notų jie gali pajausti, ar tas žmogus tikrai jiems imponuoja, ar tikrai patinka, ar tikrai gerai ir kokybiškai dainuoja, koks yra to žmogaus balsas.
Ir kai jiems patinka būtent žmogus, kuris dainuoja, jie tik tada atsisuka į dainuojantį žmogų. Taigi čia vienas iš tokių metodų ir taip pat viena tokia laida, kurioje jūs galite taip pat pastebėti būtent tas aklas atrankas. Dabar norėčiau Jums papasakoti apie tai, kaip būtent tos aklosios atrankos gali būti panaudotos mūsų darbe, būtent korporatyvinėje erdvėje. Ir dažniausiai mes, kaip atrankų specialistai, jau gauname CV su vardu, su pavarde, kartais yra kandidatai, kurie net parodo savo amžių, parašo lytį, na ir daugumą kartų, sakyčiau, kad ir iš vardo galima pastebėti, ar tai yra vyras, ar tai yra moteris, yra parašytas, koks universitetas yra baigtas, taip pat, na, tokie niuansai, kaip, sakykime, kur gimė, kur gyvena, adresas, ir tai norime mes to, ar nenorime, tikrai mums duoda kažkokį tokį, na, nesąmoningą, bet šališkumą. Kartais galima pagalvoti, kad čia turbūt svetimtautės, tai ne, to CV net nežiūrėsiu ir net nepakviesiu to žmogaus. Kartais gali būti taip, kad mes ieškome gero vadovo ir žiūrime, kad, na, amžius dar ne tas. Sakykime, žmogui 28 metai ir sakome, per jaunas. Kartais matome, kai yra šeimyninis statusas parašytas CV. Na, žmonės kartais tikrai rašo, nors aš tikrai nerekomenduoju rašyti nei šeimyninio statuso, nei amžiaus, bet būtent rašo šeimyninį statusą ir jei statusas yra, sakykime, išsiskyręs ar išsiskyrusi, ar dar neištekėjusi, bet žmogui jau yra 40+, tai norime mes to ar nenorime, yra tokių atrankų specialistų, yra tokių vadovų, kuriems tai, na, tikrai turi kažkokią reikšmę. Man asmeniškai tai neturi jokios reikšmės. Aš nepastebiu, aš tikrai aklai nepastebiu žmogaus nei amžiaus, nei, sakykime, kreipiu dėmesį į žmogaus vardą, ar tai kažkokį ten religinį statusą. Aš nekreipiu tiesiog į tą dėmesio. Bet yra tikrai atrankų vadovų, yra atrankų specialistų ir vadovų aplamai, kurie labai tikrai kreipia į tai dėmesį ir labai šališkai į tai žiūri. Taigi, kokios yra rekomendacijos? Kaipgi išvengti to šališkumo? Yra įmonių, kurios naudoja būtent programas atrankų metu ATS, Applicant Tracking System, ir yra programos, kurios automatiškai pačios iš karto nuima vardą, pavardę, lytį, sakykime, nuima tą šeimyninį statusą, netgi pavadinimą universiteto, adresą. Ir jos pačios kažkaip atfiltruoja tą demografinę informaciją, kuri gali mums duoti kažkokį šališkumą. Ir keletą iš tokių programų, kurių pavadinimus norėčiau aš Jums pasakyti, yra Pinpoint programa, yra Textio ir yra Blendor programa. Šios programos, jos yra, na, gal ne kiekviena įmonė gali savo tą leisti, būtent atsižvelgiant į biudžetą, bet jei jūs tikrai galite savo tą leisti, tikrai verta investuoti į tokią ATS programą. Bet dabar ką daryti įmonėms, kurios negali savo to leisti? Taigi yra vienas toks labai paprastas būdas. Tiesiog jūs galite paprašyti žmogaus, kuris nėra susijęs būtent atvirai su atrankomis, kad nuimtų tą demografinę informaciją iš CV. Tai gali būti, sakykime, jūsų įmonėje, na, dirbantis stažuotojas, tai gali būti asistentas, atrankų skyriuje dirbantis, tai gali būti, na, žmogus, bet svarbu, kad žmogus, kuris yra nesusijęs su atrankomis. Ir gali būtent atfiltruoti tą informaciją ir atrankų specialistas jau turės CV, kuris neturės tos demografinės informacijos. Ir kadangi CV neturės tos demografinės informacijos, tai bus išvengtas šališkumas vertinant to ar kito kandidato CV. Taip pat, ką dar jūs galite čia padaryti, sakykime, neturite ATS, neturite atskiro žmogaus, kuris galėtų išimti tą demografinę informaciją iš CV. Jeigu jūs turite savo įmonės tinklalapį ir per tinklalapį kandidatas pildo anketą, nesiunčia CV, bet pildo anketą, tai tada galite būtent išimti vardą, bet kažkokį ten kodą uždėti vietoj vardo, išimti visą tą demografinę informaciją iš anketos ir prašyti būtent kandidatų, kad jie patys užpildytų CV,
kuris neturi tos demografinės informacijos. Taigi, kas nori išvengti šio šališkumo, tikrai metodų yra nemažai ir tikrai surasite, kaip išvengti to šališkumo. Nepamirškime, kad CV yra mus parduodantis dokumentas. Ir mes žiūrime visų pirma į CV. Mes susipažiname ir turime tą pirmą kontaktą su mūsų kandidatu per CV, ne per pokalbį. Ir labai būna skaudu, kai kažkoks elementas mūsų CV nulėmė tai, kad ar su mumis susitiks, ar nesusitiks, ar pakvies mūsų į pokalbį, ar nepakvies į pokalbį. Taigi, CV etapas, būtent to CV etapas, tas skryningas taip vadinamas, jis tikrai yra labai šališkas. Ir kad išvengti šio šališkumo, gal pasikartosiu, bet reziumuojant būtent savo video šiandieną, norėčiau tikrai pasiūlyti visiems bent kartą panaudoti tas aklas atrankas savo darbe. Būkite nešališki, suteikite visiems kandidatam, kurie nori dirbti jūsų organizacijoje, vienodas galimybės, vienodas teisės. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki malonaus.